Po to, kai Jėzus Evangelijoje kviečia susijuosti, kitaip sakant, būti pasiruošusiems, jis palygina savo mokinius su tarnais, kurių šeimininkas išvyko į puotą ir turi grįžti naktį. Šis iškalbingas palyginimas parodo tarnų pareigą, nedelsant atverti duris, kai tik šeimininkas į jas pasibels. Tarnai turi nuolat budėti ir negali leisti, kad viešpats nors akimirką stovėtų prie savo namų slenksčio. Šis palyginimas nėra skirtas tik tarnams iš Evangelijos, bet yra taip pat skirtas ir man, ir tau. Ir todėl galime užduoti savo klausimą, ar suprantame, kas iš tiesų mes esame? Ar suvokime, kokia tai malonė būti ten, kur viskas priklauso viešpačiui? Ir kai viešpats sugrįž ir pasibels į tavo gyvenimo duris, ar į manasias, ar su džiaugsmu ir troškimu jam atversime? O galbūt sudvejoję arba netgi išsigandę pasislėpsime tamsoje. Palaimintos tau dienos ir gero apmąstymo.